Labadiena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną bendra Taro kortų prognozė, ką jis šią minutę, būtent dabar šią minutę galvoja apie jūs. Pažiūrėsime šiek tiek, kokia yra situacija, kad susigaudytumėte, ar tai jūsų situacija, ar tai jūsų žmogus, apie kurį jūs norite pažiūrėti. O gal jūs atpažinsite, kad tai visai ne tas žmogus, gal koks nors buvusysis panašu, arba koks nors žmogus, kuris rodo dėmesį, o gal jūs turite ne vieną gerbėją ir taip toliau. Taigi, žiūrime jo mintis, tačiau pažiūrime pirmą, kokie santykiai tarp jūsų, kad atpažintumėt, ar tai jūsų situacija ir ar tos kortus, tas kortų skaitimas yra skirtas jums. Kortas imu Sacred Legacy Tarot Deck. Kortos gamintos Taroko studijoje. Taroko studija 21 metais išleistos. Irgi galima sakyti apynaujas. Siuntimas iš Amerikos. Jeigu kas norėsit užsisakyti, nepamirškite, kad dar yra ne tik kortų kaina, dar yra muito mokesčiai, o jeigu imsit ir ne vieną kaladę, kaip aš, dar yra ir eksporto mokesčiai. Taigi, Taroko studija, tai yra ne mass market prekyba, ne masinė prekyba, čia yra studijinės kortos, taip kaip būna autorinės, studijinės, jų nenusipirksite bet kur, pas bet ką ir taip toliau. Kortos pagrįstos senovinių menų. Va, aš tokias kortas labai mėgstu, tai yra vienas mano mėgstamiausių stilistikų kortų, todėl aš jas ir pirkau. Tai aš dar džiaugiuosi tais meniškais visais piešiniais, man koks atsiskyrėlis nuostabus. Taigi žiūrime situaciją, kas tarp jų dviejų dabar per situaciją yra, kad jūs pajaustumėt, suprastumėt, ar tai apie judu, apie jūs ir jį, o gal sakau, atpažinsite apie ką, apie kokį žmogų šitą situaciją. Taigi, jis dabar, ką jis veikia dabar? Dabar jisai patenkintas savimi, greičiausiai gyvenat atskirai, net jeigu kartu gyvenat, jis labiau pasinėręs į save, ryšio trūksta ryšio būti kartu. Toks jausmas, kad jisai rūpintinasi labiau savim, labiau savo išvaizdą, savo pinigais, savo darbais, savo butu, savo aprangą, savo pelnu, savo automobiliu ir taip toliau. Toks, žinote, man viskas sekasi ir kol kas aš esu vienas. Taip, pasinėręs į darbus ir pinigus. Jam šiuo metu svarbiausia jo darbas, jo verslas ir finansai. Jo išvaizda graži, gal perka kokius nors firminius rūbus tokiose brandinėse parduotuvėse ir taip toliau ir taip toliau. Rūpinasi savo grožių išvaizdą. Krenta šeimininė korta šalia to visko. Gal tai yra pas jį kažkoks šeimininis verslas, net jeigu jūs kartu esat ir tai yra jūsų bendras verslas. Žinot, toks pojūtis, kad jis jau pradeda, žinot, kaip iš šeimos iškilti vienas. Ir sakyti, kad aš čia viską padariau, kad aš čia svarbiausias, kad vis dėlto mano pinigų dalis didžiausia, mano indėlis didžiausias. Ir vėl laukia finansų, laukia kažkokio pelno. Pauzė. Atitolęs, susimastęs savyje,
Galbūt neina į kontaktą, neskambina, neina į ryšį, kažko kantriai laukia. Laukia kažkur, gal jis yra investavęs, kad kažką padaręs ir laukia. O su šeima yra senos nuoskaudos. Arba jisai susipykęs su verslo partneriais, savo kažkokiu tai šeimos verslu, arba jūs šeima, jeigu buvo bendras verslas, yra jau šiuo metu susipykimai. Susipykimai, nepasitenkinimai, liūdesys, noras pabūti vienam, nueiti užsitrenkti atskirą kambarį. Gerai, pažiūrėkime, o kaip su jumis yra? O kas yra, kaip yra su jumis? O jūs stebite, stebite, sekate jį. Įtarėte, kad kažkas yra negerai, kažkas yra ne taip. Kad jisai nuo santykių tolsta, kad jis neriasi į save, kad jisai, kaip jums pasakyti, žinot, kaip yra, kai du žmonės atrodo, būna kartu, dirba kartu, stengiasi kartu, tačiau vienas pradeda lyg tuos tais vaisiais labiau naudotis ir tą karūną dėtis, o kitas paliekamas kaip ir nustumiamas nuo šaly. Tai toks pojūtis jūsų santykiuose čia yra, kad jūs esate jo nustumta. Nustumta. Jūs sekate, kuris vyksta. Gal jūs net kažkokius pasiklausimus padėjusi, gal nustatymus, laukiat rezultatų. Jeigu jūs turite vaikų, tai jūs dar ir vaikais turite rūpintis. Arba šiuo metu, jeigu jūs esate ne šeima, jeigu jūs esate tik mergina ir jis jums nieko nežadėjo, tačiau jis yra, kaip sakoma, geidžiamas jaunikis, tai jūs šiuo metu darote kvailystes. Kvailystes. Užsiimate tokiais nerimtais dalykais, jį sekdama, rašydama, atakuodama ir galvodama, kad tai duos rezultatų. Mirties korta, atitolimo kortos. Jūs tikitės, kad bus prisikėlimas. Taigi jūs pati suprantate, kad jis nuo jūsų nusisuko ir nutolo. Čia dar labai delikačiai pasijytos visa kortų kombinacija. O jūs taigi suprantate, kam jūs dar save žeminate, kam jūs laukiat, kam jūs skambinat, kam jūs sekat, kam jūs tikitės. Matot, jau išėjo jisai, jau viskas, jau jisai išėjo. Bet jisai, jūs sekat iš paskos. Čia yra situacija, kai vyrukas nuo jūsų tolsta, o jūs bėgat iš paskos ir kabinatės į jį. Deja, situacija tokia. O čia toliaugi mirties korta. Net jei vaikų ir neturit, jis nenori su jumis vaikų. O gal čia dar, žinot, pas jūs toks planas pats kai kurias yra. Vat jį vėl įvilioti į lovą ir kaip nors pastoti, kad būtų vaikelis. Prastas planas, mergaitės, jeigu kas tokį turit. Ir dar pas jūs žinot, jei kadangi jisai nuo jūsų bėga, tolsta, nusisuka, pas jūs dar yra kažkoks tai planas, lyg keršto planas. Čia taip dėliojasi viskas nemaloniai. Lyg jūs suprantate, jūs esat supykusi ir jūs lyg turit kažkokį tai kvailą keršto planą. Ar jis jums pavyks? Ne, nepavyks. Tam reikės arba labai daug laiko, arba tai bus, nu, tas jūs suprantat, tai ką jūs galite jam padaryti, tai yra toks, nu, menkniekis. Jums reikėtų užsiimti savo gyvenimu ir savo reikalais.
Pažiūrėkim, kas jūsų laukia. Po to pažiūrėsim, ką jis įgalvoja, kaip aš ir žadėjau. Ką jums reikia daryti? Ką jums reikia daryti? Jums reikia ieškoti savo žmogaus, savo karaliaus. Tuoj pažiūrėsim. Tuoj pažiūrėsim, mergaitės, kad jūs kvailystėm neužsiminėtumėt. Tuoj pažiūrėsim, ką jums čia reikia daryti. Va, kardų karalienė, jūs buvusioji. Arba to naujo žmogaus buvusioji, žodžiu, išsiskyrė, išsiskyrusio vyruko. Gal jūs čia lakstot pagal kokį nors vedusi vyrą, va, čia kai darėt kaip gali būti. Gal jūs tikitės, kad jisai išsiskirs, už tai jam šį šeimą rodo, dar čia ir taip gali būti. Gal jūs esat kaip meilužė, tai vat kortos rodo jums. Tai ieškokit išsiskyrusio žmogaus. Ir žinot, toks jausmas, kad jūs visai neblogą žmogų esat praradusi jau praeityje. O dabar kabinatės į ne tą žmogų. Tai yra ne jūsų žmogus. Palikit jį ramybėje. Tuo žiūrėsim, kas čia dar buvo. Naujas žmogus. Jūs atrodo svajonių įsipildymą. Jūs galite sutikti naują žmogų, kur bus jūsų svajonė. Jums išpildys visas svajonės tas naujas žmogus. Bet jūs mėtotės tarp praeities ir ateityje, kai sutiksit naują žmogų, dar mėtysitės. Lyg jūs, žinot, toks jausmas, kad vyrukai neblogi pasitaiko jūsų kelyje, bet jūs niekaip nepasirenkat, niekaip nenurimstat. Bet čia toliau gerai rodo. Rodo, kad jūs atsiginsit nuo praeities. Viskas bus gerai. Ar tas vyrukas bus jūsų ateityje? Rodo šventę. Rodo šventę. Bus kompanija. Kodėl galvos skausmą rodo? Tuoj pažiūrėsim. Kas čia tame dar te bus? Oi, oi, oi. Jūsų ateityje bus ne vienas vyrukas, jūsų ateityje bus dar du vyrukai. Ir todėl jūs vėl mėtysitės ir negalėsite apsispręsti. Jūs matyti esat iš tų moterų, kai jum likimas pametėja, tai pametėja. Va čia iš karto du vyrukai. Ir jūs niekaip negalėsit pasirinkti ir jūs bijosit padaryti klaidą vėl. Ką jūs pasirinksit? Dabar žiūrėkit, jeigu jūs pasirinksite vien tik tai pagal aistrą ir jausmus, jūs būsit įkalinta ir labai nelaiminga. Jeigu jūs pasirinksit vyruką kaip balansą, kad žiūrėsit, ar jisai veiklus, ar jisai ką daro dėl jūsų ir taip toliau, ne tik pagal jausmus, tada jūs džiaugsitės. Vien pagal jausmus nesirinksit. Pagal aistras jausmus nesirinkit. Matot, koks gerokai pagyvenęs taurių karalius, tačiau gali jūs įtraukti. Įtraukti į aistras, iš kurių jūs kaip ir praeityje nebeišsikapanosit. Ir po to būsit na visiškai sukaustyta. Pririšta ir atrodys, kad nebenorite net nemielas gyvenimas. Tai va pagalvokit, kam rezonavo, pagalvokit. Dabar žiūrėsime vis dėl to, ką jis galvoja apie jūs, jeigu galvoja. Nes čia žino, tokia šiandien kombinacija. Ir va šitos kortas aš paimu antrą kartą dėti bendriems kortų išdėstymams. Ir aš žiūriu, kad šitos kortos labai kalba aštriai, labai duoda aštrius siužetus jūsų gyvenimiškus, labai duoda tokią skaudžią tiesą, va šito, būtent šita kortų kaladė labai skaudžią tiesą išrėžė. Gerai, žiūrime, ką jisai galvoja.
ką jis įgalvoja. Toks jūsmas, kad jisai laukia. Ir išėjimas, matot, oi, jisai, jeigu dar visiškai nėra išėjęs iš jūsų santykių, iš jūsų gyvenimo, tai jisai masto apie atitolimą ir visišką išėjimą. Dar kažko tai laukia, bet atrodo išėjimą, matot, žmogus išeina, žmonės nori jį sulaikyti, jūs jo nesulaikysite, jeigu jis nori išeiti, nori atitolti, jis ir bus atitolęs. Kaip jis jūs mato? O kad jūs vat negalite apsispręsti. O čia žinot, tokia metafora paleisti paukštelį ar uždaryti narvelį. Negalit pasirinkti. Ir žinot, jisai supranta, kad jūs laukiate. Jisai supranta, kad jūs laukite ir tikitės. Supranta. Bet vėl pauzė. Ar perkelsiu kortas? Vėl mėtymais, vėl dviejetukos. Dviejetukas, o čia pauzė atitolimas. Žinot, jisai galvoja, kad jūs galėtumėte džiaugtis gyvenimu, švęsti, eiti savo keliu, bet ne, jūs laukiat jo, jūs įsikabinot į jį. Ir jūs dar mėginat prisitaikyti prie jo. Taip laviruoti. Atrodo, kad jeigu jisai artėtų prie jūsų, jūs pasirengusi viskam. O vyrukui nepatinka, kai jūs taip žeminatės ir jūsų krenta orumas, o jam susižavėjimas tokia moterim krenta. Pas jūs yra viltis dar ateičiai. Tačiau čia toliau yra, čia tik laukimas dokumentų, va dokumentai. Jeigu jūs esat oficialiai kartu, yra tik laiko klausimas, kada bus dokumentai sutvarkyti. O šiaip tai karminė korta sprendimas bus priimtas. Ir jisai ginsis nuo jūsų, nes jisai pats dabar įkliuvęs. Žodžiu, nereikėtų jo persekioti. Mačiai jisai save identifikuoja jau kaip būsįjį. Jisai supranta, kad jūs norite jį išlaikyti kaip brangenybę, kad jūs kontroliuoti norite, būti su juo norite. Tačiau čia yra užbaigimo korta. Istorijos vainikavimas, va. Vainikavimas krenta ties jo išėjimu. Viskas. Viskas. Tai yra nuspręsta. O čia yra prisikėlimas. Jūs turit prisikelti naujam gyvenimui ir čia į saulę, naujai pamatyti viską. Čia yra ir mėnulis. Baimės. Aiškiai pamatyti savo baimės ir nestabilią emocinę būseną. O toliau ir žvaigždė, visi dangaus kūnai sukrito į vieną eilę. Ir viltis, viltis ateičiai. Kokias viltis jums ateičiai? The lovers, nauja meilė. Taigi aš jau sakiau, bus jūsų gyvenime ta tikroji nauja meilė, nenusiminkite. Paleiskit šitą žmogų. Jisai nieko kito negalvoja, kaip tik atsitolinti nuo jūsų. Dabar, jeigu jūs jau esat seniai atskirai, ką jis tada apie jūs galvoja?
Jeigu tai yra sena labai istorija, tai jisai dar pagalvoja apie naują šansą su jumis. Bet jisai atibijo vėl būti persekiojamas. Va, kame reikalas yra. Todėl jisai, vat, kaip atsiskyrė, jis suvokia. Jis tik galėtų, jeigu jūs seniai esat, jau nebesat kartu, nebesat mylimieji, tai tada jisai neprašau būtų susitikti vienam kartui, vienai dienai laiko praleisti. Dviem, vienai. Ir viskas. Ir tada išvykimas vėl tolyn ir atsiskyrimas. Vėl atsiskyrėlis. Taip kad nereikėtų jums galvoti apie tą žmogų, ieškokit naujos meilės sau. Aš to irgi jums labai labai linkiu. Baigdama apkabinu, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, linkiu sėkmės ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.